kartu su Žalgiriu, gausybė remėjų, partnerių, pavienių žmonių išpildėme 300 vaikų svajonę. Iš mažiausių miestelių 300 vaikų atvyko į Žalgirio rungtynes. Be to, kad visą dieną produktyviai praleido laiką, jie atvyko čia pažiūrėti stipriausias Lietuvos komandas, kuri varžosi stipriausiai Europos lygoje. Emocijos kalba pačios už save. Atėję vaikai tiesiog pasakė, wow, wow, pirmą kartą išvydę tokią erdvę, tokią areną. Dažniausiai tokiuose miesteliuose gyvena 500 žmonių, o čia telpa 15 tūkstančių. Jaunimas darosi nuotraukas, dažosi veidus, fotografuojasi. Laimės atrodo tiek daug. Visi dar net neprasidėjus rungtynėms skanduoja skanduotės ir palaiko Lietuvos komandą. O mes norime padėkoti visiems partneriams, įmonėms, visiems, kurie prisidėjo prie šios svajonės išsipildymo ir padovanojo ne tik bilietus, bet ir kelionę į Žalgirio rungtynes. Taip pat dėkojame Kauno Žalgiriui, kuris prisidėjo prie šios svajonės įgyvendinimo.